Sveiki visi. Šiandieną Žygleris tvarkys savo mopedą. Nieko jam nėra, tipo, nieks nesugedė, tiesiog prasiplausiu arba ir gal duslintuvo tas pasikeisiu. Tai būtų patogiau, greit nusiardysiu plasmasės ir pradėsim dirbti. Juk neįdomus. Gal ir visai įdomu pasidarė. Siėmėm grupę, subarškėjo kažkas iš jos. Tvarkysim, žiauriai tingiu, bet jeigu jau pradeda, reikia normaliai padaryti gražiai viską. Žinau, jaučiu adatinis eina į pabaigą. Šiaip nežinau, spėju, nes barška, bet šiaip turiu kitą, tik reikės pasiimti. Šitas žiedas buvo prikepęs, pristumoklė labai. Ką, dabar nusimsiu plasmasės vienu žodžiu ir viską pasidarysiu, kad būtų patogiau prieiti. Einam prie darbų. Žodžiu, daugiau padariau negu išsiardžiau. Visiškai nebuvo motyvacijos nieko filmuoti. Tai nusiėmiau grupę ir dabar, žodžiu, nusimsiu šitą tarpinę gražiai ir nušveisiu tą paviršių, kad normaliai susispaustų ir nebūtų jokio oro tarpo. Užsakiau naujus fiksatorius, pakeisiu adatinį guolį. Viskas prasidėjo, kad Roksas pradėjo burbuliuoti, galvoju prasiplausiu karbą. Karbą prasiplovau visą, tada užkūriau aš jį ir buvo toksai lemma karsas. Nu tai ieškojau, pakeičiau neduslintuvo vatas, bet vis tiek ne tas buvo. Išsiardžiau ir adatinis labai šiaip. Ir fiksatorius buvo toksai palaidas šiaip labai. Gal tame bus problema, gal ne, nežinau, tikiuosi. Eik tu savo. Net nepradėjau dirbti. Kada daro tokius darbus, šiaip geriausiai užkimšti tą degimo kamerą. Velinam, kad neprikristų jokių šiukšlių į vidų. Apsivaliau blokatą. Šiandien jau nebedarysiu nieko, nes laukiu dar laukiu fiksatorių. Sugrįžome į garažą, žodžiu. Gavome mes fiksatorius. Pradėsim dirbti. Pirmiausiai aš įsidėsiu fiksatorių vieną į stumoklį iš karto. Žodžiu, įsikrojo kamerą. Aš noriu su muzika dirbti, tai aš pasakysiu tiesiog pagrindinį dalyką. Uždėjau štai galvą ir svarbiausia, aišku, viską to lygiai sukti, ta prasme, lygiai uždėti varsus, reikia neėsti. Ir svarbiausia yra žvaigždės metodas, čia tik kryžmai, žodžiu. Tai biškai paverčiat šitą, varat prie kito. Pabiškai, žodžiu, veržat, kitą galim viršti. Ir šitą. Žodžiu, pagavot mintį. Einu aš tada susidėsiu ir žiūrėsiu. Tai jo. Opa. Viskas sudėta, žodžiu. Viskas normaliai kaip ir kol kas. Kūrėsi kaip turi. Šarto. Toks rebuildas įvyko, kad beliko tik surinkt plasmasės ir važiuosim. Tai va, žodžiu, kaip matot, jau Roksas dirbo normaliai viskas, kaip matėt. Pakeičiau duslintuvo vatas, tai garsas kitoks biški, bet gerai yra. Ką reikia biški skunto. I know
ką sugrįžau su šito BVS, žodžiu, įdėjom malosi sportą, Jasūnė ir Dūdą pareguliavom viską. Aišku, yra jam daug planų, bet va biški Redemption Arc. Nu ką, tema tokia. Tema va tokia. Truputė man galvos tarpinė, o taip. Skaitosi, bandžiau namo pavažiuot biškį, nu ne namo į garažą. Aš nesu tikras, bet aš, man atrodo, žinau problemą. Nesu tikras, bet man atrodo, bus tarpinė galvos. Bet aš tikrai nesu tikras. Nu ką, parstūnam pagaliau garažą, išsiardysim ir pažiūrėsim. Nu, čia nėra ką žiūrėti, juk čia viskas aišku. Nu ką, nusėmiau dugną. Ir ką turim vadovanėlę nuo Roksova. Nu, kaip čia pasakyti dovanėlę, nu biški puslytę net laikė, nu. Karo, čia viskas šlapia. Nu, čia nelabai matas, bet ja. Žodžiu, bandysiu va tai va, tiesiog išleisti viską. Ir tai pasikeisti, nenuėmęs čia tų plastikų, nes baisiai tingiu aš juos rinkti, išrinkti. Nu ką, sudėjau. Nu, ir startas. Degimo neįjungiu. Nu jo. Taip bitutė. Dar biškai balti dūmai yra, nes dar gali būti suntuvė užsilikusio antifrizo ir degimo kamera. Bet šiaip visiškai negali būti tarpinės dabar blogas, nes ar taip dabar iš viso antifrizo nepripiliu. Viso, einu pripilti antifrizo ir varysim toliau bausti gatves. Dar kada jūs pasikeičiat antifrizą ir tiesiog kažką padarot, ne ant visų cilindrų, bet ant kai kurių cilindrų būna čia viršui nuorinimo varžtas. Jūs jį atsukit ir kada pradės bėgti antifrizas, užsukit. Ir taip nusiorinsim sistemą. Arba tiesiog, bent jau aš taip darau, tai atsuku pakelį ir tiesiog dirba, jisai pagazuoju ir nusiorina. Tai va.